mes iš tikro pradėsim rytoj užsikėtis apie vertybės, apie programas su potencialiais partneriais. Dėl koalicijų nėra jokių iš ankstinių dėrybų buvę. Ir dėl to tai paaiškės tik tada, kada mes išsiaiškinsim santykius, ta prasme, požiūrį į visus mūsų siūlymus. Tai aš manau, kad tai atsitiks per kokią tai savaitę, galbūt 10 dienų. Mes manom, kad užsienio politikos prasme mes turim tęsti tą politiką, kurią vykdo Lietuvoje jau eilę metų. Mes matom labai svarbų vaidmenį, kurį vaidina mūsų prezidentą, ir jinai užsienio politikos yra tęstinumo garantas. Ir mes šitoje vietoje manom, kad ir būsimi ministrai, ir krašto apsaugos, ir užsienio reikalų ministrai turėtų labai tampriai dirbti su prezidentūra.